Laidą pristato žvejybos įrankių parduotuvių tinklas Romada. Paskutinė dvikova prieš finalą, kuri nieko nekeičia. Auksinis jaunimas iš Gargždų ir žvejai mėgėjai iš Pasvalio susitinka paskutinėje iki finalinėje laidoje Malkų įlankoje. Gaudysim viską, kas kimba, ir pakalbėsim apie žvejų mūšio finalą. Žiūrėkite netrukus laidoje. Sveiki, šiandien mes jums rodome paskutinę reguliaraus sezono dvikovą. Kadangi tie, kas žiūrėjo praėjusį sekmadienį laidą, matė, kad Salmo nors ir karpių nesugebėjo sugauti, bet vienam gale kablys klubą įveikė kitokį būdų, spaudydami mygtukus, taip kad finalininkai yra aiškus. Tam pogrupėje išeina vienam gale kablys ir Salmo. O šios dienos dvikova, kadangi jinai buvo vienai par kitaip planuota, tai šios dienos dvikova vis tiek įvyks, bet taip bus daugiau principo tarp komandų reikalas arba tiesiog draugiška dvikova. Va, mes Malkų įlankoj ir gaudysim bet kaip ir bet ką. Taigi pristatau paskutinę reguliariojo sezono dvikovą ir atsisveikinimo dvikovą žvejams mėgėjams. O labai gaila, jie mums atveždavo rūkytų lašinių iš Pasvalio, atominių lašinių, nuostabaus skonio. Žvejai mėgėjai ir auksinis Gargždų jaunimas Dream Team Junior. Jie irgi šiais metais atsisveikina su žvejų mūšiu. Tiek. Ai, dar ne. Išsitraukiam sektorius. Tvarka ir tvarka. Jaunimui duosit, ar ne, pirmą traukti? Nu, jaunimas, traukit. Jaunimas išsitraukė. Antrą jaunimas ten. Žvejai mėgėjai čia. Einam žvejoti. Taigi, draugiška Dream Team ir žvejų mėgėjų dvikova Malkų įlankoje, kur galima tikėti sugauti įvairios žuvies. Jaunimas, aišku, gaudys kojas ir rinks taškus, žvejai mėgėjai lyg ir žadėjo bandyti ieškoti karšių ir galbūt ešerių. Ir vienu ir kitų čia yra, bet pakrantė užtūpė žvejai, kurių šiandien nemažai, jokių rimtų laimikių neturi. Oras šaltokas, kartais palinoja, vėjas šiaurės gana stiprus. Normalios sąlygos tokiam metų laikui. Balsavimai šiandien nieko nekeičia, abi komandos į finalą nepatenka, todėl galite balsuoti nebent iš patriotizmo. Už žvejus mėgėjus rinkite ZM tarpas 03, už Dream Team Junior ZM tarpas 04. Žvejyba prasidėjo ir iš karto krantą traukiamos pirmosios kojos. Nedidelės standartinės kojos, kurių pilna visur. Čia Malkų įlankoje koja neįvykis. Kažkada, daugiau kaip prieš 40 metų, čia stovėjo namai. Statant vakarų laivų remonto įmonę, čia buvo iškasta labai didelė ir labai gili duobė, kurią greit pamėgo žuvis. Žuvies tankumas čia ko gero didesnis nei Kuršių mariose ir daug metų čia yra viena iš mėgstamiausių klaipėdiečių žvejybos vietų. Ypač socialiai netvirtų pensininkų, kurie neturi su kuo ir už ką nuvažiuoti toliau, kur prieš nosį stovi laukinė gamta. Žiemą čia būdavo tikras Eldoradas. Arčiau kranto 4-5 metrų gylyje kibdavo karšiai, ešeriai, starkiai. Toliau 10-12 metrų gylyje būdavo gaudomos stintos. Srovės čia nėra. Nebent skandinant kokį doką atsirasdavo laikina trauka. Todėl ir ledas čia būtų storesnis ir žvejoti paprasčiau nei Kuršių mariose ant srovės. Dabar žiemą čia žvejoti draudžiama uosto akvatorija, o geriausias vasarinės žvejybos vietas pasiglemžė uosto įmonės, apsitvėrė tvarą ir prisodino piktų apsaugininkų. Valanda nuo žvejybos pradžios Malkų įlankoje tarp žvejų mėgėjų ir Gargždų auksinio jaunimo Dream Team Junior. Gaudom šiukšlės, tai yra kojytės, nedidelės, norėtumėm aišku didesnės žuvies, bet didesnės žuvies nėra, na, galbūt šiokia tokia oro permaina, papūtė stiproka šiaurės vėjas, va, neprankos šalą,
ir rimtos žuvies kol kas nėra. Bet kimba. Reportažas iš draugiškų varžybų tarp Dream Team Junior ir Pasvalio žvejų mėgėjų, kurie atveža labai skanių lašinių. Jaunimas gaudo geriau. Mėgėjai gaudo atsipūtę ir galvos dėl nieko nesuka. Ir vieni, ir kiti gaudo sliekais arba sliekų ir musės lervų sumuštiniu. Abi komandos jaukina stilį jaukais, kurie, kaip matote, veikia puikiai ir kojos kabinėjasi. Ešerių nesimato, bet, kaip matau, niekas jų labai ir neieško. 2 valandas nuo mūsų žvejų mūšio pradžios, draugiško žvejų mūšio primenu, kuris jau absoliučiai nieko nelėmė, ir vis tos pačios šiukšlytės. Kojos, plakiukai, netgi keista, ešerių nėra. Oras vis šalo, vakarėja. Vat taip, žvejo žinios. Sveiki, žvejai. Norėčiau pristatyti karščiausias rudens naujienas. Anglų firmos Nubut avalinė gaminama naudojant aukščiausios kokybės kaučiuką. Tai užtikrina išskirtinį elastingumą tokį, kad bato aulai priglunda prie kojos kaip kojinis, o batų padai konstruoti pagal automobilių padangų gamintų rekomendacijas, kurios numato idealiausią paviršiaus sukibimą. Vidinis Nubut avalinis sluoksnis speciali kojinė, kurią po žauklės galima lengvai išimti ir išdžiovinti, kuri pasiūta iš dirbtinio kailio, turinčio unikalias savybės, o tai reiškia, kad jį išgarina drėgmę, kuri susikaupė tarp kailinio indeklo ir kaučiuko aulo. Per šalčius tai neįkainuojama savybė. Pats lengviausias modelis – pistės batai. Skirti patiems tolimiausiam žygiams, šis modelis užtikrina komfortišką kojų būklę, kai oro
temperatūra nukrenta iki 20-30 laipsnių šalčio. Lekšnių žuklės mėgėjams siūlome Eurobite firmos skystą purškiamą priedą su originaliu strimilės, silkės ir krevetės kvapu. Jūroje gaudant plekšnės papurškus ant porcijos dvigubai suaktyvina plekšnių kibimą ir jūsų masalo radimą ant dugno. Pristatome Sims labai patogias pirštinės Vinestopper. Jos absoliučiai apsaugo rankas nuo vėjo. Pirštinių konstrukcija anatomiška, o tarp pirštų elastingi intarpai. Pirštinės pasiūtos iš specialios flys tipo audinio rūšies, kur yra labai tvirta, o jos viduje neperpučiama termoizoliacinė membrana. Pirštinės lengvutės. Ranka neslidinėja laikant netgi šlapia meškio rykočio rankeną. Tokią pirštinę lengva suimti laimikį. Kepurės firmos Graf gaminamos kelios rūšys. Vienas papuoštos storiu kamufliažu, kitos rusvų žamšų, mėgstantiems klasiką. Visos kepurės pasiūtos iš medžiagos, kurioje yra Bratex membrana, kuri nepraleidžia drėgmės ir išgarina prakaitą. Jos konstrukcija primena tradicinę ausinę kepurę, tačiau ausinės pasiūtos taip, kad jie susegus pasmakrėje aplink kaklą susiformuoja apykaklė. Kepurė atspari lietui. Šios kepurės visiškai pritaikytos ekstremlioms žuklės sąlygoms. Pirmoji Romados akcija skirta jūriniams pilkeriams firmos Romada. 200 gramų pilkeris dabar bekainuoja tik tai 6 litus, o 300 gramų tik 7 litus. Ir jūs gaunate net 40% nuolaidą. Antroji Romados akcija skirta kormorano graipštui, kuris yra net 1,50 m ilgio, labai patogiai susilanksto ir transportuojasi, yra sustiprintas ir dabar bekainuoja tik 35 litus. Ir sutaupote net pusę jo kainos. Na ir papildoma Romados akcija nuolaidų kortelių turėtoja. Visą šią savaitę Romados tinklo parduotuviai Zepko firmos Fitokio Organizer kėdė už pusę kainos ir bekainuoja į dabar tik 69 litus. O tie, kas neturi laiko atvykti Romados tinklo parduotuvę, visus kviečiam aplankyti mūsų elektroninę parduotuvę romada.lt ir įsigyti tenai jums patinkančias prekes. Pats vaizdelis. Dream Team gaudo kiek geriau, žvėjai mėgėjai patinginiauja, smukmė kimba. Po savaitės prasidės finaliniai žvėjų mūšio reikalai. Keturios komandos finišo tiesioje susikaus dėl pagrindinio prizo – Romados dovanų čekio, kurio vertė 5000 litų. Kito sekmadienio žvėjų mūšyje visų keturių finalininkų atstovai trauks burtus. Keturias vietas ir keturias žvejybos rūšys. Kiekvienai žvejybos rūšiai bus skirta po 3 variantus skirtingose telkiniuose ir skirtingomis sąlygomis. Viskas finalininkų rankose, ką išsitrauks, tą ir gaudys. Na ir dar priminsiu, kas dalyvaus finale. Pirmo pogrupio finalininkai – vienam gale Kablys ir Salmo Kaunas. Antro pogrupio – nemėgėjai ir Žvynas. Traukdami burtus bandysime ir pažvejoti, todėl nepraleiskite progos pasižiūrėti laidą kitą sekmadienį, turėtų būti įdomu. Na, o kas neturi galimybės pamatyti vieną ar kitą laidą, jas visas galima pasižiūrėti portale romada.lt. 3 valandos praėjo žvejų mūšyje, vis labiau vakarėja, vis labiau šalo rankos. Ir aš kukliai atsistosiu prie 2 metrų 5 centimetrų
Nu, pakil gerai, parodyk tą savo tikrą ūgį, tu galvoji, aš čia labai kompleksuoju, čia šalia tave stovėdamas. Žvejų mėgėjų komandos centro polėjas ir kapitonas Jaunius, kuris šiandien pakirtinėja daug, pagauna mažai. Kas čia tau yra šiandien? Kad tu čia šokinėjai su to šakaliu pirmin atgal? Per mažą skimbą. Ką reiškia per mažą skimbą? Per mažą žuvis. Tu nors mažas sugaudyk, tai gramas taškas. Na ir toks, sakysim, klausimas atsisveikinimui. Ar gerai buvo? Puikiai. Labai puikiai. Patiko? Labai patiko. Tarkim, vien dėl lašinių, kurie yra dieviško skonio. Tai va, tai žvejų mūšyje kitais metais jums vieta beveik garantuota. Korupcija. Aš prisipažįstu atvirai visai Lietuvai, kad už lašinius aš parsidaviau Pasvalio žvejams mėgėjams. Ir man už tai visiškai negėda. 3 valandos, tie patys rezultatai, tos pačios kojos. Nieko tokio įdomesnio šiandien aš taip ir nepamačiau. Kol kas mes dar gaudysim valandą, dar ne pabaiga. Ir svėrimą pamatysit šiandien irgi. Toj laidoj, kaip niekada, kadangi, kaip sakiau, šitas žvejų mūšis jau nieko, iš principo nieko nebesprendžia, finalininkai yra aiškus, tai yra principinė dvikova. Va, laukiam dar valandą. Dream Team Junior komanda, kurios dėja šiais metais mes irgi nebepamatysim, nors aš labai tikėjaus. Nu gaila, berniukai, šiaip jau kokiose bent jau 2 žvejų mūšiuose jūs buvot per 5 minutes nuo pergalės. Ar žvejų mūšyje kažkiek, nu sakysim, kažko tu išmokai apart to, kad stovėt prieš kamerą? Net tik kiekvieną žvejybą nuo patirtis. Tarp kitko, šiandien pabėgot iš pamokų, ar ne? Jie mane privertė, tai yra dar privers, dar to nebuvo, bet jie mane privers, jie atsinešė po popieriaus lapą ir aš turėsiu rašyti jų mokytojams, ar auklėtojams, kaip tam vadinasi, auklėtojams. Aš turėsiu rašyti jų auklėtojams pasiaiškinimo raštelius, kad jie nesumerginom pralakstė visą tą laiką, o dalyvavo žvejų mūšyje. Sversim mes už kokių 10 minučių, o tada ir bus matyti. Kas ką.
ir Dream Team Junior žuvis beveik siekia 4 kg, bet nesiekia. Taip, 3 kg 880 gramų. Nėra blogai. Per tokią nekybą. Imkit vaikai, parneškit savo katinams. Abiejų? Nekalbėkit į eterį. Taip tokį nustebusį balsų operatorių. Nu, pažiūrėk man į akis. Gal parausi? Ką čia dar į taip jau raudonas? Tuoj čia bus šiek tiek daugiau. Bet nedaug. Na, Pasvalys gaudė atsipūtęs. Pakirtinėjo tiesa daug. Tai ir matosi svoryje. Na ką aš jums galiu pasakyti, vaikinai iš Pasvalio? 2 kg lygiai. Gerbimi ponai ir ponios, reguliarų 2010 metų žvejų mūšio sezoną skelbėme uždarytų. Nuo šiol jūs matysite tik tai finalinės dvikovos, o tarp kitko kitą savaitgalį mes jums parodysim burtų traukimą. Tai yra, kur mes žvejosim, kaip mes žvejosim ir su kuo mes žvejosim finale. O reguliarus sezonas su šita laida yra baigtas. Va, ir mes dar kartą pasikartosiu, mes atsisveikinam ir su Pasvalio lašiniais, tai yra žvejais, mėgėjais, nu be abejo ir su jų lašiniais, ir su entuziastingu Gargždų jaunimu. Dėkui, buvo gražu, jūs papuošėt žvejų mūšį. Jūs be abejo ne tik papuošėt žvejų mūšį, jūs jį dar ir pamaitinot. Viso gero. Ai, ne. Gana didelių rezultatų. 3 kg 880 gramų. Prieš 1 kg 880 gramų dar tu turi progą parausti, kapitone. Supratau. Nugalėjo Gargždų jaunimas. Viso gero. Laidą pristato žvejybos įrankių parduotuvių tinklas Romada.